Reikia galvoti apie metimą. Prašo kam atiduoti kamuolį. Salsa Mendy, ne, reikia baudos aikštelė, kairė ranka. Nors ir penki, tačiau svarbu kokie, o ne kiek krepšininkų žaidžiančių ir darančių. Septintasis jo taškas. Grįžo Repšys, pasistažavęs kelis metus Kaune, Žalgirio dublerės. Jos rungtynė su minusiniu naudingumo balų skaičiumi, bet kai tokį žmogų gali kaip 11 žmogų pakelti. Pastarasis štai čia jau pasitinka Fernando Salsa Mendy, šis iš vidutinio nuotolio. Pergalė, nes Kretingos komanda tikrai dėl žaidžia dėl... Sevičiu, taip jėgų dar su kaupu. Dar ko gero netrukus, matysim jį taip čia pariboidės. Dabar skirsto kamuolį jis, Salsa Mendy, dar vien. Na, Valerijus Anisimovas vėl gauna minučių, kol kas tos minučių. Rinkūno ir Sinicos tritaškiai labai stipriai pagelbėjo Stekui. Corey Boydas iki galo du taškai. Šį kartą Krepšys kamuolio priimti nesutiko. Galimybės užimti geriausią atveju 12 vietą. Taigi pažiūrėsime, koks noras ir kuris meistriškumas. Šiandien tie metimai kol kas sukrito. Rezultatas tampa lygus. Salsa Mendy nusimeta Kulevičiui, šis bond. Metimais taškus šį vakarą ir renk. 3 taškai jo sąskaitoje. Čia gražus perdavimas. Svarbiausia, kad Palangos Kuršiai vėl buvo įgyję 5 taškų pers. Baigėsi klaida. Ir dabar jau derinosi rekliai, eina į kontaktą, bet taškų po kontakto. Joniškio komandai šiandien, aišku, pergalės labai reikia, bet dar jie...
čia ir dešimtoji klaida, proga greitai atakai. Ir kaip dabar čia bandė... Thank you.